Gerai, tada pratęskim laišką kolosiečiams. Laiškas kolosiečiams, trečias skyrius, 16 eilutė. Tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise, visa išmintimi, mokant ir įspėjant vienas kitą psalmėmis, himnais ir dvasinėmis giesmėmis, giedant viešpačiai su malone savo širdise. Paulius rašo apie tai, kad kai Kristaus žodis turtingas mumise, turtingai gyvena mumise, mes esame prisipildę Kristaus žodžio. Beje, šitas Kristaus žodžio prisipildymas yra tas pats, kaip būtų pasakyta, būkite prisipildę šventosios dvasios. Nes panašiai Paulius rašo laiškė Efeziečiams penktame skyriuje. 18 eilutėje. Ir nebūkite prisigėrę vyno, kuriame yra nesaikingumas, bet būkite prisipildę dvasios, kalbėdami savo psalmėmis ir himnais bei dvasinėmis giesmėmis, gėdodami ir kurdami savo širdyje melodiją viešpačiui. Mes matom tą patį situaciją, kada mes gėdame, kodėl mes gėdame viešpačiui psalmės, himnus ar ne dvasinės giesmės. Todėl, kad esame prisipildę šventosios dvasios. Kai tikintysis yra prisipildę šventosios dvasios, jis jam gėda giesmės. Kitais žodžiais, laiškė kolosiečiams, Paulius parašė. Tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise visą išmintimi, mokant ir įspėjant vienas kitą psalmėmis, himnais ir dvasinėmis giesmėmis. Kaip mes prisipildome šventosios dvasios, kai Kristaus žodis turtingai gyvena mumise? Šventoji dvasia mus pripildo Kristaus žodžio. Kristaus žodžio. Daugelis, skaitydami šitą eilutę, tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise, iš karto automatiškai, kalno pamokslas, kur viešpats Jėzus Kristus kalbėjo. Visi žodžiai raudonai parašyti. Yra Biblijų. Lietuvoje nežinau, ar yra. Marketingu neužsiminėjau, nežiūrėjau, bet Amerikoje, kitur, pilna Biblijų, kur atsiverti ten keturiose evangelijose ir kitur apaštalų darbuose yra keletą frazių, kur Jėzus kalba visur raudonai užrašyta. Tarsi, tik tais tie žodžiai pasakyti Jėzų žodžiai yra patys svarbiausi rašte. Jos reikia raudonai parašyti. Parodo tik tai žmogaus kvailumą. Kas liepia raudonai parašyti šituos žodžius? Dievas? Ne, žmogus. Ką Jėzus pasakė? Žmogus yra gyvas kiekvienu žodžiu išeinančiu iš Dievo burnos. Kiekvienu žodžiu. Ir Jėzus citavo Mozės knygą. Kiekvienu žodžiu Dievas žmogus yra gyvas. Kiekvienu žodžiu, kuris išėjo iš Dievo lūpų. Ne tik tai tais, kuriuos kalbėjo Jėzus. Taigi, kai Paulius rašo, tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise dauguma mano, tai Jėzaus žodžiai užrašyti raudonai. Tai Jėzaus žodžiai, kuriuos jis sakė kalno pamoksle. Kai jis mokė, ar ne, savo apaštalus. Visų pirma, ką Jėzus pasakė apie savo žodžius, apie savo misiją, ką jis pasakė, mato Evangelijoje 15 skyriuje. Aš atėjau vien pas pražuvusias Izraelio namų avis. Jėzus buvo atėjęs pas pražuvusias Izraelio namų avis, pas Izraelio tautą. Ir kam buvo skirti tie žodžiai, kuriuos jis kalbėjo kalno pamoksle? Kaip jūs manot? Žinau, kad mes žinom, ar ne? Bet aš kreipiuosi ir tuos, kurie klausys šito įrašo. Į svečius, kuriems gal tai naujovė. Kai Jėzus Kristus kalbėjo kalno pamokslą, jis kalbėjo Izraelio tautai. Jis buvo atėjęs pas
vien pas pražuvusias Izraelio namų avis. Jis pasakė, aš atėjau vien pas pražuvusias Izraelio namų avis. Tai galite išmesti iš savo galvos tą teologiją, kuris sako, kad Jėzus buvo atėjęs pas visus. Ir viską, ką Jėzus kalbėjo, kas užrašyta keturiose evangelijose, tai yra skirta mums. Galite šituos žodžius, šitą teologiją laisvai išmesti per atvirą langą. Nes tai žmogaus sugalvota teologija. Tai ne Dievo teologija. Tie teologai, kurie ten prirašė tų knygų visokiausių, daugybė yra tų temų. Ir viena iš tų, va, čia Jėzaus žodžiai, ne, Jėzaus misija, ne, kalno pamokslas ir visa kita. Pats Jėzus pasakė apie savo misiją, ko jis buvo atėjęs. Jis buvo atėjęs vien pas pražuvusias Izraelio namų avis. Taigi viską, ką jisai mokė, kalbėjo, jis mokė Izraelio tautą. Ir kai jisai siuntė juos, taip vadinama tą didysis pavedimas, ar ne, netgi bažnyčios yra, ai, Kristaus pavedimas bažnyčia. Ką jis pavedė? Izraelio apaštalus. Jis iš Izraelio tautos, iš tų tikinčiųjų, kurie Izraelio tautoje juo patikėjo, sekė paskui jį, jis iš jų išsirinko 12 vyrų, kuriuos paskyrė būti apaštalais. Izraelio apaštalais. Ne bet kieno. Jie nėra Kristaus kūno bažnyčios apaštalai. Jie yra Izraelio bažnyčios apaštalai. Izraelis irgi turi bažnyčią, beje. Mozė, rašoma apaštalų darbų 7 skyriuje, buvo bažnyčioje ir kalbėjo su angelu ir gavo įstatymą per angelus. Jis buvo dykumoje bažnyčioje. Bažnyčia tuo metu buvo Izraelio tautos bažnyčia. Bažnyčia yra susirinkimas, Dievas surinkimas. Dievas visuomet turėjo savo žmonės. Nemanykit, kad Dievo žmonės yra tik tai Kristaus kūno bažnyčia. Ne. Anksčiau Dievas turėjo savo žmonės, kol dar Kristaus kūno bažnyčios nebuvo. Taigi galite išmesti visas tas teologijas, tas svetimas teologijas, svetimas Dievo žodžių teologijas iš savo galvos. Tam, aišku, reikia daug laiko. Reikia daug pastangų nugalėti savo aš. Paulius rašo, tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise visa išmintimi. Tai ne Kristaus žodis parašytas raudonai. Tai ne kalno pamokslas. Dauguma mano, kad Kristus kalbėjo tik tais 4 evangelijose. Kristus kalbėjo ne vien 4 evangelijose. Atsiverskim apaštalų darbus 26 skyrių. Apaštalų darbai 26 skyrius. 26 skyrius 16 eilutė. Čia Paulius kalba apie savo patirtį kelyje į Damaską, kai jis atsivertė. Bet kelkis ir stokis ant kojų, nes aš tau pasirodžiau tam. Jėzus pasirodė Pauliui. Ir kokiu tikslu jis jam pasirodė? Pasirodžiau tam, kad padaryčiau tave tarnu ir liudytoju to, ką tu matei ir to, kame aš tau pasirodysiu. Kristus pasirodė Pauliui ir dar daugelį kartų jam pasirodė. Apsireiškė. Ir ką jis apsireiškęs pasirodęs jam su juo? Ar jis kalbėjo, ar jis tiesiog pasirodė? Žinot, kaip čia žmonės sako, aš mačiau Jėzų, aš mačiau tą ten, angelą. Tai nebuvo Pauliaus patirtis. Paulius patirtis buvo reali. Kai Jėzus Kristus jam pasirodė, daugelį kartų jam pasirodė po to įvykio keliai į Damaską, jis su juo kalbėjo, jis jam davė prieiškimą. Atsiverskim laišką Galatams, 1 skyrių. Laiškas Galatams, 1 skyrius. Laiškas Galatams, 1 skyrius, 11-12 eilutės. Bet patvirtinu jums, broliai, kad mano paskelbtoji evangelija nėra pagal žmogų, nes aš nei gavau ją iš žmogaus, nei buvau jos išmokytas, bet per Jėzaus Kristaus apreiškimą.
Kaip Paulius gavo šitą evangeliją, kurią jis užrašė? Per Jėzaus Kristaus apreiškimą. Kada jam Jėzus Kristus apsireiškė? Pirmą kartą kelyje į Damaską ir po to. Reiškia, Pauliaus evangelija, kurią jis gavo iš Kristaus, tai nebuvo ta evangelija, kuri buvo skelbiama, kur užrašyta keturiose evangelijose. Kai Jėzus vaikščiojo žemėje ir kalbėjo su Izraelio tauta ir išrinko iš juos 12 apaštalų, tai nebuvo ta evangelija. Jie skelbė karalystės evangeliją. Jonas Krikštytojas pats pirmasis. Paskui Jėzus atėjęs. Paskui Kristus siuntė 12 apaštalų skelbti karalystės evangeliją. Tačiau kai Pauliui Kristus pasirodė, jis jam atskleidė visai kitą evangeliją. Nes Paulius negirdėjo šitos evangelijos iš žmogaus. Kristus jam apreiškė. Jeigu Kristui reikėjo pasirodyti ir apreikšti, vadinasi, iki tol niekas nežinojo apie ją. Nes jeigu tai ta pati evangelija, kurią skelbė Petras, tai Kristui nebūtų reikėjo apsireikšti. Pakartotinai ir Pauliui tą evangeliją skelbti. Paulius būtų nuėjęs pas Petrą ir Petras jam būtų viską išaiškinęs. Tačiau Pauliui Kristus pasirodė pakartotinai ir jam apreiškė evangeliją, kurios anksčiau niekas nežinojo. Tai ne žmogaus, tai Kristus jam apreiškė. Atsiverskim laišką Efeziečiams 3 skyrių. Laiškas Efeziečiams 3 skyrius. Dėl šios priežasties aš Paulius Jėzaus Kristaus kalinys dėl jūsų pagonių. O mes matom, Paulius buvo pagonio paštalas. Jis tai rašo laiškė Romiečiams 11 skyriuje. Aš kalbu jums pagonis, nes aš esu pagonio paštalas. Jis buvo pagonio paštalas. Jis nebuvo vienas iš 12. 12 buvo Izraelio paštalai. Būtent todėl jų yra 12. 12 Izraelio genčių. Kiekvienai genčiai po apaštalą, po vyriausiai, po kunigaikštį. Praeityje Izraelio tauta turėjo kiekviena gentis, kiekviena giminė Izraelio tautos turėjo savo kunigaikštį, savo vyriausiai, savo galvą. Būtent todėl buvo 12 apaštalų, nes jie buvo Izraelio tautos apaštalai. O pagonio apaštalas buvo vienas. Ir jam Kristus, pirmiausia, prieš tai jis nebuvo apaštalas, jam Kristus apireiškė jį padarė apaštalu, pagonio apaštalu. Ir jam apreiškė žinę, apreiškė evangeliją. Dėl šios priežasties aš Paulius Jėzaus Kristaus kalinys dėl jūsų pagonių. Jei girdėjote apie Dievo malonės išdalijimą, kuris duotas man dėl jūsų, kaip apreiškimu jis davė man žinoti paslapti. Ką Kristus apsireiškęs Pauliui? Davė žinoti? Paslapti. Kas tai yra paslaptis? Paslaptis tai yra tai, ko niekas anksčiau nežinojo. Jeigu Dievas atskleidžia paslapti, vadinasi, tos paslapties anksčiau niekas nežinojo. Čia mes žemėje, žinot, būna žmonės. Paslapti. Paslaptis, kurią visi žino jau. Išpliurpė. Tik niekam nesakyk gerai. O, gerai nesakysiu. Visi jau žino. Visi kaimynai. Kai Dievas laikė paslapti, nieks apie ją nežinojo. Ir pirmas žmogus, kuris išgirdo ją, buvo Paulius. Jei girdėjote apie Dievo malonės išdalijimą, kuris duotas man dėl jūsų, kaip apreiškimu jis davė man žinoti paslapti. Kaip anksčiau parašiau keletų žodžių, reiškia Paulius šitą paslapti, kurią Kristus jam apsireiškęs atskleidė, užrašė. Kaip anksčiau parašiau keletų žodžių, iš kurių, kai skaitote, galite suprasti mano pažinimą tos Kristaus paslapties. Kristaus paslaptis. Kristus jam atskleidė paslapti, kurios anksčiau niekas nežinojo.
Taigi Paulius, atsiverskim dar antrą laišką korintiečiams 12 skyrių. Taigi Paulius, rašydamas, tegu ir Kristaus žodis turtingai gyvena jumise. Turime nei Kristaus žodį, kurį jam Kristus apreiškė, tą paslaptį. Kurį Kristus jam pakartotinai apsireiškęs, apreikšdavo vis daugiau. Ir Paulius dalinasi savo patirtimi, kaip jis gaudavo tos apreiškimus. Ir vienas iš tų pavyzdžių antram laiške korintiečiams 12 skyriuje. Nebejotinai man nenaudinga girtis. Aš ateisiu prie viešpatės regėjimų ir apreiškimų. Kristus jam nuolat apsireikšdavo. Ir duodavo žodžius, kuriuos Paulius užrašė. Pažinojau žmogų Kristuje daugiau kaip prieš 14 metų. Čia Paulius kalba apie save. Ar tai kūne nežinau, ar tai už kūną nežinau. Dievas žino. Šitoks buvo pagautas į trečiąjį dangų. Ir pažinojau tokį žmogų, ar tai kūne, ar tai už kūną nežinau. Dievas žino. Kaip jis buvo pagautas į rojų ir girdėjo neišsakomus žodžius, kurių neteisė tą žmogų ištarti. Neteisė tą žmogų ištarti, todėl, kad žmonės jų nežino. Paulius nukeliavo į dangų, jis nežino ar kūno ar ne kūno, bet jis buvo ten, bet kokiu atveju dvasia jisai buvo ten, jo siela dvasia ten buvo, ir jis išgirdo žodžius pirmą kartą, kurių žmogus čia žemėje net nežino. Paslapti. Tai buvo apreiškimai Pauliui, kuriuos jis užrašė. Paslaptis. Jam Paulius, jam Jėzus Kristus apsireikšdavo ir atskleisdavo vis daugiau tos tiesos, kurios niekas iki tol nežinojo. Ir tai buvo Kristaus žodis. Kristus jam apsireiškęs, apreiškė žodį. Davė žodžius užrašyti. Jis davė jo Pauliui žodžius ne tam, kad jisai juos išgirstų ir po kiek laiko pamirštų. Jis davė jam tos žodžius, kad jis juos užrašytų. Mes juos ir skaitom. Skaitydami Pauliaus laiškus, mes skaitom Kristaus žodį, kurį jis Pauliui apreiškia. Atsiverskim pirmą laišką Korintiečiams 14 skyrių. Pirmas laiškas Korintiečiams 14 skyrius. Pirmas laiškas Korintiečiams 14 skyrius. 37 eilutė. Jei kas mano esąs pranašas ar dvasiškas, tas te pripažįsta, kad tai, ką jums rašau, aiškiai laiškuose savo, yra viešpatės įsakymai. Tai viešpatės Jėzaus Kristaus įsakymai. Tai viešpatės Jėzaus Kristaus žodis. Paulius užrašė Kristaus žodį. Dabar grįžkime laišką kolosiečiams. Trečią skyrių. Ir pamatysim, kaip mes lengvai įsiaiškinsim, kokios tos turi būti psalmės, gimnai ir dvasinės giesmės. Ar tos senajame testamente psalmės ir giesmės? Ar kitokios? Laiškas kolosiečiams 3 skyrius 16 eilutė. Tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise, visa išmintimi, mokant ir įspėjant vienas kitą psalmėmis, himnais ir dvasinėmis giesmėmis. Iš kur psalmės, himnai ir dvasinės giesmės? Iš Senojo testamento? Izraelio psalmės? Ne. Tai psalmės, kurios yra iš Kristaus žodžio, tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise, psalmėmis, himnais, dvasinėmis giesmėmis. Mūsų psalmės, giesmės, himnai, tai nėra Senojo testamento psalmės, giesmės, himnai. Ne Mozės giesmė. Mes negėdame šiandieną Mozės giesmės, kai jis išvedė Izraelio tautą per Raudonąją jūrą. Ir visa Izraelio tauta tą giesmę gėda.
Mes jos negėdam. Mūsų Dievas neišvedė per raudonąją jūrą. Mes negėdam psalmių, kurios užrašytos Senajame testamente, jos užrašytos Izraelio tautai. Ten užrašyti visi Dievo pažadai Izraelio tautai. Mes neturim laiko dabar atsiversti ir žiūrėti tas psalmes. Bet prisėskit kada ir paskaitykit jas vienu prisėdimu. Ir galvokit apie tai, kad jūs esate Izraelitas ir kokie Dievo pažadai jums, Izraelitui. Ir jūs pamatysit, kad šitas psalmes yra parašytas būtent Izraelio tautai, kurias parašė Izraelio karalius Dovydas. Bet mūsų psalmės, himnai, dvasinės giesmės, jų šaknis yra, jų žodžiai yra iš Kristaus žodžio, kurį Kristus apreiškė Pauliui. Tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise psalmėmis, giesmėmis, himnais, dvasinėmis giesmėmis. Tai Kristaus žodis, kurį jis apreiškė Pauliui, apreiškė tą paslaptį, kurią Paulius užrašė. Mūsų giesmės, šitas žodis, kurį Pauliui apreiškė Kristus, jis kalba apie Kristaus kūną, apie tą naują sutvėrimą, Kristaus kūno bažnyčią, naują bažnyčią, paslėptą bažnyčią, apie kurią niekas anksčiau nežinojo. Pirmas Paulius apie ją skelbė, pirmas Paulius tapo tuos bažnyčios nariu. Ir to Pauliaus laiškose mokoma Kristaus kūno bažnyčia, mokoma, kaip ji turi gyventi, kokią viltį turi turėti, kokia ateitis laukia Kristaus kūno bažnyčios, koks prisikėlimas. Mūsų prisikėlimas kitoks bus negu Izraelio prisikėlimas. Kristaus ateimas pas mus bus visiškai kitoks ateimas, negu kad kai Kristus ateis antrą kartą į žemę pas Izraelio tautą. Skirtingi ateimai. Mes apie tai jau kalbėjom, nesiplėsiu dabar. Daugybė dalykų skiriasi. Mūsų mokslas skiriasi. Kristaus kūno mokslas skiriasi nuo Izraeliui duoto mokslo. Mums netinka gėduoti Izraelio giesmės, nes mes nesame Izraelio tauta. Mums netinka gėduoti Izraelio psalmės. Nes mūsų lūkesčiai visiškai kitokie. Mums duoti Dievo pažadai visiškai kitokie. Izraelio Dievas pažadėjo karalystę žemėje, Jeruzalės miestą. Nauja Jeruzalė bus nuleista iš dangaus, Dievo miestas. Izraelio tauta bus karaliai ir kunigai žemėje. Jie valdys tautas. Mūsų viltis visiškai kitokia. Mes visiškai kiti žmonės. Mes nei žydas, nei pagonės. Naujas sutvėrimas. Ir mes gyvensime dangaus vietose. Per amžius. Mes visiškai kiti žmonės. Todėl mums ir mokymas kitas. Tas pats Dievas, kuris mokė Izraelio tautą, tas pats Dievas moko ir mus. Tik tai Izraelio tautą jis mokė vienų dalykų, mus moko visai kitų dalykų. Nes Izraelio tauta bus karaliai ir kunigai žemėje, Kristaus kūnas bus Kristaus atstovai dangaus vietose. Todėl ir skiriasi mokymas. Ir šito mokymu turi būti grįstos mūsų giesmės, mūsų psalmės, giesmės ir gimnai. Tuo Kristaus žodžiu, kurį jis apreiškia Pauliui. Mes turim statydinti save mums duotais pažadais, mums duotų mokymu, mums duota viltimi. Nes giesmė nėra šiaip savo, aš paimsiu bet kokią giesmę ir tiesiog gėduosiu Dievui. Taip netinka. Giesmė yra mūsų statydinimui. Giesmė yra kaip dainuojanti malda Dievui. Mes su juo kalbamės pagal juo duotus pažadus mums, Kristaus kūno bažnyčiai, o ne Izraelio tautai.
Taip, skaitom toliau nuo 16 eilutės. Tegul Kristaus žodis turtingai gyvena jumise, visa išmintimi, mokant ir spėjant vienas kitą psalmėmis, himnais ir dvasinėmis giesmėmis, gėdant viešpačiui, atkreipkime dėmesį, su malone savo širdyse. Kokia tai malonė? Ar tai reiškia, kad aš maloningai nusiteikęs, kai gėdu tas giesmės? Turiu būti maloningai nusiteikęs. Ne tai kalba čia Paulius. Paulius kiekvienam reiškia rašo, malonė jums ir ramybė nuo Dievo mūsų Dievo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Jis kalba apie tą malonę, apie Dievo malonę. Mes gėdame Dievui su jo malonė savo širdise. Ta malonė, kurią mes gavome, žiūrim laišką kolosiečiams pirmą skyrių. Pirmas skyrius. Taip. Čia Paulius meldžiasi už kolosiečius nuo trečios eilutės. Dėkojame Dievui ir mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus Tėvui visada melsdamiesi už jūs. Nuo tada, kai išgirdome apie jūsų tikėjimą Kristumi Jėzumi ir apie meilę, kuriuos turite visiems šventiesiems. Už viltį, kuri jums atidėta danguje, apie kurią anksčiau girdėjote tieso žodį Evangelijos, kurie atėjo pas jūs, kaip ir visame pasaulyje, ir neša vaisių, kaip ir jumise, nuo tos dienos, kaip ją išgirdote, ir pažinote Dievo malonę tiesoje. Dievo malonę. Mums duota Dievo malonė. Dievo malonės evangelija. Paulius rašo laiške Efeziečiams trečiame skyriuje. Dėl šios priežasties aš Paulius Jėzaus Kristaus kalinys dėl jūsų pagonių. Jei girdėjote apie Dievo malonės išdalyjimą, kuris man duotas dėl jūsų. Dievas išdalino malonę mums. Mes viską gavome, mūsų visi dvasiniai palaiminimai, visi pažadai, visa, kas mes esame Kristuje, visa, ką mes gavome Kristuje, ką gavome dovanai, visa yra atnešta mums ant lėkštutės per Dievo malonę. Dievo malonės pagrindu. Dievo malonė tai yra, kai tu gauni viską dovanai. Tai yra malonė. Nepelnytai. Nemokamai. Atsiverskim apaštalų darbus 20 skyrių. Apaštalų darbai 20 skyrius. Apaštalų darbai 20 skyrius. 24 eilutė. Bet niekas iš šitų dalykų manęs neišjudina ir nebranginu savo gyvybės, įdant užbaigčiau savo bėgimą su džiaugsmu ir tarnystę, kurią gavau iš viešpaties Jėzaus. Paulius gavo tarnystę iš viešpaties Jėzaus, Kristus jam pasirodė ir jį siuntė, ką daryti, rašoma. Kad liudyčiau Dievo malonės evangeliją. Jeigu jūs paskaitytumėt 4 evangelijas, pamatytumėt, kokią evangeliją skelbė 12 apaštalų ir Kristus. Jie skelbė karalystės evangeliją. Karalystė jau čia pat. Izraeliui žadėta karalystė jau čia pat. Paulius buvo pasiūstas būti pagonio paštalu ir skelbė pagonims, mums pagonims. Paulius rašo, aš rašau jums pagonims. Dėl jūsų gavau Dievo malonės išdalyjimą. Ir rašo, Paulius rašo, dėl ko Kristus jį siuntė, kokią tarnystę atlikti, kad liudyčiau Dievo malonės evangeliją. Tas malonės žodis. Mes gėdame viešpačiui su malone savo širdyje. Ta evangelija, kurią Paulius užrašė savo laiškuose, kurią mes skaitome, kurią mes atnaujiname savo vidinį žmogų, savo sielą, savo dvasę, savo protą. Tai malonės žodis. Dievo malonės evangelija. Žiūrim 32 eilutę. O dabar, broliai, aš pavedu jūs Dievui ir jo malonės žodžiui, kuris yra pajėgus jūs pastatyti ir duoti jums paveldą tarp visų tų, kurie yra pašvesti. Tai žodis, kuris jūs pastatys ir duos jums paveldą. Dievo malonės žodis. Ta Dievo malonės evangelija, kurią skelbia Paulius.
Ir mes gėdame viešpačiui su malonė savo širdise. Dievo malonė žodžiu. Ir iš niekur kitur mes negausime to Dievo malonę žodžio, kaip tik iš Pauliaus laiškų. Nes jis užrašė tuos Dievo malonę žodžius. Ir tokia turi būti mūsų giesmė. Giesmė paremta Dievo malonės evangelija. Dievo malonės žodžiais, kuriuos užrašė Paulius. Dabar palyginimui atsiverskim 119 psalmę. Mūsų psalmės turi būti paremtos Dievo malonė. Mes jam gėdome Dievo malonę savo širdise. Palyginimui pažiūrėkim, kuo rėmėsi žydų tikėjimas, žydų psalmės, žydų giesmės. 119 psalmė, ji išskirtinė. Jei pastebėsit, ji yra padalinta į 22 skirelius, 22 pastraipas, ir kiekvienos pastraipos pradžioje yra poraidė. Tai yra Izraelio abecelė. Pirmoji raidė Alef, Bet, va, ir visos sužymėtos. Ne visos Biblijos turi šituos žymėjimus. 22 raidės. Įdomu, apriškimo knyga turi 22 skyrius. Tai pabaigos knyga. Ką Kristus sakė Jonui? Aš esu Alfa ir Omega. Pirmoji raidė ir paskutinė raidė. Nu, ten buvo graikų abecelė, Alfa ir Omega. Bet pas gebrajus yra Alef, panašiai kaip Alfa, ne? Alef. Ir paskutinė yra Tav. Ar Tar? Nežiūriu. Tav, taip. Tai yra Izraelio tautos abecelė, 22 raidės. Ir kiekvienoje pastraipoje rasite apie Dievo įstatymą, Dievo įsakymus, Dievo įstatus. Paskaitykim. Visko neskaitysim, nes užtruks. Bet kaip pavyzdį paskaitykim pačią pradžią. Palaiminti nesusiteršę kelyje, kurie vaikšto viešpatės įstatymu. Ką mes žinom apie viešpatės įstatymą? Ką žydas, kuris skaitė psalmes, kuris gyveno Senojo testamento laikais, apie kokį įstatymą girdėjo, kokį įstatymą žinojo tuo metu? Mozės įstatymas. Izraelio tauta gyveno pagal Mozės įstatymą. Jiems buvo duota įstatymo leidyba, jiems priklausė, kaip Paulius rašo, įstatymo leidyba. Palaiminti nesusiteršė kelyje, kurie vaikšto viešpatės įstatymu. Žydai turėjo gyventi pagal viešpatės įstatymą. Tai buvo jų, tai buvo Dievo žodis jiems. Palaiminti, kurie laikosi jo liudijimu ir visa širdimi jo ieško. Taip pat jie nedaro neteisybės, jie vaikšto jo keliais. Tu mums įsakei uoli laikytis tavo prisakymu. O kad mano keliai būtų nukreipti, laikytis tavo įstatų. Tada aš nesigėdysiu, paisėdamas visų tavo įsakymų. Ir taip kiekvienoj pastraipoj. Įstatymai, įsakymai. Tai buvo Izraelio tautos žodis iš Dievo. 165 eilutė. Didelė ramybė turi tie, kurie myli tavo įstatymą ir niekas jų nepapiktins. Didelė ramybė, kurie myli tavo įstatymą. Gyvena pagal jį. Įsirašė jį į savo širdį. Ne tik tai ten ant tų staktų, ant, žinot, tie kaip farizijai būdavo ant kaktuos, ten nešioja tas dėžutės, ten dėtos citatos iš Biblijos, iš Mozės įstatymo. Jėzus sako, jūs
širdimi, jūs lūpomis tik tais mane garbinat, Izaijas rašė, jūs lūpomis artinatės prie manęs, bet jūsų širdis yra toli, toli nuo manęs. Jūs ten prisidėtų tų citatų, ant rankos ten apsivinioja, ar ne ten tie rabinai, ar ne ten visur matosi, ūčiau, čia iš išorės, ūčiau, čia Dievo garbintas, čia gyvenantis pagal Mozės įstatymą, bet Dievas sako, bet širdimi jūs esate toli nuo manęs. Įstatymą jie turėjo įrašyti į širdį. Širdimi, širdyje, palaimintas, kuris didelė ramybė turi tas, kuris myli tavo įstatymą. Ir niekas jų nepapiktins. Žydas, žydui parašyta šitas 119 psalmė. Jie gyvena pagal įstatymą, tai jokia naujiena. Ką Paulius rašo mums? Atsiverskim laišką romiečiams 6 skyrių. Laiškas romiečiams 6 skyrius. 14 eilutė. Nes nuodėmėjai jums neviešpataus, nes jūs esate ne įstatymo, bet malonės valdžioje. Mes gėdame viešpačiui su malone savo širdise. Paulius rašo, aš pavedu jums Dievui ir jo malonės žodžiai, kuris pajėgus jūs pastatyti ir duoti jums paveldą tarp pašvestųjų. Dievo malonės žodis. Ta Dievo malonės evangelija, kurią Paulius užrašė. Tas Dievo malonės išdalimas, kuris duotas man dėl jūsų. Iš kurių, kai skaitote, galite suprasti mano apreiškimą tos Kristaus paslapties. Tai buvo paslaptis. Tas Dievo malonės žodis, ta Dievo malonės evangelija buvo paslaptis. Paulius ją gavo, kai Kristus jį išgelbėjo. Todėl skaitydami Pauliaus laiškus mes prisipildome Dievo malonės. Mes esame ne įstatymo, ne Mozės įstatymo, bet malonės valdžioje. Laiškas Galatams, 5 skyrius. Penktas skyrius, 18 eilutė. Labai panašiai laiško romiečiams 6 skyrius, 14. Bet jei esate dvasios vadami, nesate įstatymo valdžioje. Jei esate dvasios vedami. Paulius mus moko, vaikščiokite pagal dvasę. Gyvenkite dvasioje. Paulius rašo laiške romiečiams, kad vaikščiokite pagal dvasę. Tuoj paskaitysiu. Aštuntas skyrius. Jei esate dvasios vedami, visi, kurie yra dvasios vedami, yra Dievo sūnus. Kur ten jis rašė? Dabar nerasiu. Bet Paulius čia aštuntame skyriuje rašo apie mes turime gyventi pagal dvasę. Dvasia mus veda. Dvasia mus moko. Gyventi pagal malonę. Jei esate dvasios vedami, jūs nesate įstatymo valdžioje. Dvasia, šventoji dvasia, kuri gyvena mumise, ji nemoko mūsų gyventi pagal įstatymą. Nemoko mūsų įstatymą. Nemoko mūsų Mozės įstatymą. Nemoko mūsų, kad didelio ramybė turi tas, kuris myli įstatymą. Jo niekas nepapiktins. Mūsų nemoko dvasia to. Šito mokė dvasia Izraelio tauta. Izraelio tauta buvo mokama gyventi pagal Mozės įstatymą. Taip, teisingai, tai jiems buvo duota. Bet mums Dievas nedavė. Mes negalim laisvavališkai, o aš nusprendžiau, kad visas žodis yra skirtas man. Aš gyvensiu pagal visą Dievo žodį. Ne, jūs negyvensit pagal visą Dievo žodį. Nes Dievas jums nedavė jo. Dievas mums davė pagonio apaštalą Paulių,
kuris užrašė mums Dievo malonę žodį. O ką Dievas mums davė? Ir jeigu mes giedame giesmės, himnus, dvasinės giesmės, jos turi būti, jų šaknis, jų turinys turi būti Dievo malonė žodis. Dievo malonės evangelija, kurią Paulius užrašė. Šitokias yra mūsų psalmės. Pagal tą Kristaus žodį, kurį jam Kristus apreiškė, kaip atskleidėjom paslaptį. Pagal šitą žodį mūsų psalmės, mūsų himnai ir mūsų dvasinės giesmės. Ne pagal tai, kaip Izraelio tauta gėdodavo. Tai, ką jie gėdojo, buvo teisinga, nes tai jiems buvo duotas Dievo žodis. Ir mes, jeigu mes norim gėduoti teisingas giesmes, teisingas psalmes, teisingus himnus, mes turim gėduoti pagal tai, ką Paulius užrašė, pagal tą Kristaus žodį, kurį jis užrašė savo laiškuose. Tada mes teisingai gėduosim. O jeigu mes gėduosim Izraelio tautos psalmes, mes neteisingai gėduosim. Mes gėduosim Dievui už pažadus, kuriuos jis davė Izraelio tautai? Netinka mums, nes jis mums jų nedavė. Šitos pažadus jis davė Izraelio tautai. Todėl Izraelio tauta ir gėdojo jiems psalmės tas, kurias Dovydas, Izraelio karalius, užrašė. Pagal visus tos pažadus, kuriuos Dievas davė Dovydui, kad jis įkurs karalystę žemėje. Ir Izraelio tauta ją paveldės. Mūsų giesmės turi būti pagal tą žodį, kurį jis mums davė per pagonių apaštalą. Šitokias turi būti mūsų giesmės. Psalmės giesmės, himnai ir dvasinės giesmės. Giedant viešpačiui su malone savo širdise. Baigim tada šiandieną. Ačiū tau, Tėve, už tavo žodį. Tegul tai būna ne vien tik tai teorija, ne vien tik tai mokymas, bet tegul tai būna mūsų giesmė, mūsų gyvenimas. Nes mes giedame tai, kas mūsų širdyje. Tegul mūsų širdis būna pripildyta to Kristaus žodžio, kurį jis apreiškė Pauliui. Ir kad mes gyventume taip, kaip tu esi numatęs, kaip tu esi numatęs, kad Kristaus kūnas turi gyventi, kaip tu sukūrėjai jį, kaip tu numatėjai ir apie tai apreiškiai Pauliui. Dėkojame tau už viską, Kristaus vardu. Amen.